Tai treneri, šiandien pralaimėjimas 5 taškų skirtumų. Kaip rungtynės jūsų akimis? Nu, rungtynės, geros rungtynės buvo, taškas į tašką tik trečiam kelinį. Paleidom jos į priekį 14 taškų. Ir todėl, kad buvom sutarę, kad žaisti polymiai kantriai, kantrybės, nežaisti po vieną, nedaryti skubotų sprendimų, nes jie automatiškai baudžia su greitų polymų. Tai tas ir įvyko. Pradėjom žaisti po vieną, kažkaip įsiderinom ir automatiškai gavom greito ir pasidarė tas skirtumas. Gerai, kad pavyko grįžti varžybas. Ir jeigu būtumėm nors kiek tritaškus pataikę, tai kitaip gal ir galėjo baigtis viskas. O kas leido treneris sugrįžti į tas rungtynes, kai buvo minus 14? Nu, leido vėlgi, paėmiau tą minutės pertraukėlę, pasakiau, kad nepamiršt, ką mes sutarėm, kaip mes žaidžiam ir turim laikytis plano. Nes čia yra LKL komanda ir čia su jais negali žaisti tą, ką sugalvoji. Mes turim žaisti tą, ką sutarėm, tą, ką treniruotai darėm, mokinomės ir turim aikštelį tą patį padaryti. Ovidijus Kaminskis šiandien liko be taškų. Kiek trūko jo komandos, jo indėlio komandos? Nu, trūko, ne tik Ovidijus, visų trūko, kaip čia. Bet tai Ovidijus, mums nereik žiūrėti vien į tą įpolimą, jisai atidirba juodą darbą gynybai. Tai vien dėl to jisai šiandien nebūtinai tie taškai. Na ir ta paskutinė Pasvalio pieno žvaigždžių ataka. Po minutės pertraukėlės, bent jau man iš pradžių susidarė toks įspūdis, kad buvot nusprendę be pražangos. Nebauduot, nes žinot, iš dviejų varžybų žaidžiam, nu, tai nusprendėm nebauduot, bet vėlgi paėmėm baig minus 3, pabaigė minus 5, tai iš tų. Treneri, pergalė iškovota, bet rungtynės gavosi tokios sunkios, na kaip jos jūsų akimis? Pirmiausia, noriu pasveikinti Telšius. Tikrai labai gerai žaidė ir pirmiausia, kas krepšinį prasideda nuo kovojimo, labai gerai kovojo, ypač pirmoj pusėj, pasiėmė labai daug kamuolių polime ir tiesiog šiuo atveju norėčiau pagirti Telšius, o apie savo komandą nenorėčiau komentuoti visai nieko. O kas trečiajame kelinyje leido pabėgti į priekį? Nenoriu iš vis nieko komentuoti, nei gero, nei blogo, čia mums reikia užsidaryti salę ir padirbėti, tai gal tiek aš tik pakomentuosiu apie mūsų komandą.